sušilin, ko tu bergiči. Saulė jiems maloniai šviečia, pasitiko juos Stasys, jie visi kažką darys. Zenonas visiems dėkoja, o tėveli rankom ploja, susirinko jų būrys, jie viens kitą pamatys. Pavėsinių pristatyta, vaišių gausiai pridaryta, nes bendruomenė tubelio vėl Velykalnio parkely. Orientacinės varžybos daug geriau nei rinkti grybos. Bėga skuba per takelį, ieško kodo pas valdelį. Mokiniai visi linksmai ir tėveliai nepikti, mokytojai išsišiepę, pabendrauti visus kviečia. Pasportavę pabendravę, prizininkus išrikiavę, visiems nuotaika gera. Tai bendruomenės jėga.